valdžios ministerijas, daugiau apie tai pasakoja Vaidutė Dovidaitytė. Pernai rudenį Turto bankas pasirašė sutartį su bendrove Eurointegracijos projektai, kuri turėjo parengti ministerijų iškėlimo iš miesto centro ir naujo jų miestelio įkūrimo investicinį projektą. Turto banko atstovas Tomas Bagdonas sako, kad šiuo metu vyriausybė yra pateiktos 4 vietos, kur būtų galima įkurdinti šiuo metu atskiruose pastatuose įsikūrusias vyriausybė ir ministerijas. Jo teigimu, rangos darbų kaina nuo vietos pasirinkimo nesikeistų. Turto bankas vyriausybė pateikė 4 galimas lokacijas įvertinę galimų pasikeitimų stovėjimo trūkumus ir